Sakysi, šiandien apžvelgsime Lietuvos YouTuberius, kuriuos aš prenumeruoju ir pažiūrėsime, kuriuos iš jų galėčiau rekomenduoti jums. Taigi pradėkime. Na ir pirmasis YouTuberis yra Antanas Jot. Manau visi puikiai žinote, kas jisai toksai. Šiuo metu jis turi 108 tūkstančius prenumeratorių. Bet to pamiršau paminėti, kad darydama šitą video aš paminėsiu, kodėl aš prenumeruoju tą žmogų. Nes tikrai neprenumeruoju visų dėl to, kad žiūriu jų kiekvieną video. Taigi Antano Jot kontentas iš pradžių man nelabai patikdavo. Nežinau kodėl. Galbūt dėl to, kad jis darydavo tokį turinį, kurį padaryti būdavo labai lengva. Ir jo emocijos kažkodėl man atrodo tokios biški fake, bet dabar yra viskas. O, žiūriu daugumą jo video, tikrai rekomenduoju. Ir jums žiūrėti, jeigu dar nežiūrite, nors abejoju. Tačiau Antanas yra tarp tų čiuvelių, kaip Stonkus pasakytų, bagotų tėvelių. Turėdamas kažkada laiko peržiūrėjau visus lietuvaičių youtuberius. Visus vaikus, visą jaunimą. Žiūrėjau, yra taip, yra tie bagoti. Čia bagoti? Bagotų tėvų vaikai, nu kur ten su miniukais. Ne, ble, dvyliktokas, pristatė. Na, žinau, apie ką. Klasika, žinai. Nu, va, tokie va. Todėl jam prasimušti buvo šiek tiek lengviau, jam nebuvo didelių problemų su finansavimu ir įranga, bent jau aš taip manau. Tai tiek, rekomenduoju jums, aš pats žiūriu jo beveik visus video ir šiaip aš privalau domėtis, kas vyksta Lietuvos YouTube'e, tai tiek. Sekantis YouTuberis yra Darius Žaidžia. Jau manau daugelis žinote, kad jis man nuo senų laikų yra autoritetas. Šiuo metu jis turi 90 tūkstančių prenumeratorių, jis man yra nemažai pagelbėjęs su YouTube'u. Šiuo metu aš nežiūriu kiekvieno video, aš atsirenku ką pažiūrėti, kas man įdomu. Dabar tiesiog aš jį prenumeruoju labiau už pagarbos jam ir tas pats kaip su Antanu. Aš tiesiog noriu domėtis, kas vyksta Lietuvos YouTube'e. Jeigu jums patinka Minecraft kontentas, tikrai rekomenduoju jį užsiprenumeruoti. Manau, kad jis savo kokybę lenkia tikrai daugumą YouTuberių, kurie filmuoja Minecraft'ą Lietuvoje. Taip pat jis siūlo kažkokias edukacinės Minecraft'o mokyklas, aš nelabai ten domėjausi, bet gali prasičekinti, jeigu įdomu. Visi kanalai bus aprašyme. Sekantis YouTuberis yra Eastern European. Šitas šiuvas man žiauriai patinka. Dabar jis keletus bahūrai žaidžia video ir jis man tiek daug senų žaidimų priminė, pavyzdžiui, Strongholdas. Koks čia legendinis žaidimas. Kažkiek sieju jį su savim, manau, kad mes panašiai augom, sakykim. Tai realiai jį prenumeruoju ir iš pagarbos, ir todėl, kad man įdomu žiūrėti jo kontentą, ir dėl to, kad reikia domėtis, kas vyksta Lietuvos YouTube. Taigi, Easternas gaunu visas 3 žvaigždutes iš 3 ir jį tikrai rekomenduoju jums. Grandas. Manau, visi žinote, kad Grandas išgelbėjo mane, nes jeigu ne jis, mane šiuo metu net nebūtų čia, aš neturėčiau šito kanalo. Padariau labai didelę klaidą ir jis tą klaidą ištaisė, todėl esu jam be galo dėkingas. Tikrai rekomenduoju užsiprenumeruoti jums. Aš jį prenumeruoju iš pagarbos ir kartas nuo karto pasižiūriu jo live streamus. Šiuo metu savo kanalą yra perlydęs savo draugui, ar nežinau kokie ten jų santykiai, tačiau tikrai rekomenduoju pačekinti jums ir jo kanalas taipogi yra prašyme. Edvis, pamenu senais laikais, kai mano kanalas buvo pačiam įkraštį. Jisai turėjo mažiau subų už mane. Aš jį vis tiek žinojau, tačiau niekad neprenumeravau, nežiūrėjau. O dabar jis turi 80 tūkstančių prenumeratorių. Jis tikrai užaugo, renka beprotiškai daug peržiūrų, kuria pakankamai kokybišką turinį ir tiesiog yra savo srities specas, sakyčiau taip. Tikrai rekomenduoju pračekint, jo kanalas irgi yra prašyme. Važiuojam prie kitų youtuberių. Griuksiai. Griuksiais kontentas kartais yra įdomus, kartais nelabai. Kartais apsilanko jo streamuose ir Griuksę realiai prenumeruoju dėl to, kad jinai buvo pirma iš youtuberių, kuri mane kažkiek palaikė, kai grįžau po patį žinot ko. Atsimenu dar, tada sėdėjau jos live stream'e ir jinai įsijungė tiesiog mano tą patį pirmą video, kur visa tiesa apie kanalą ir pažiūrėjo jį per streamo metu. Tai tiesiog iš pagarbos jai nusprendžiau ją prenumeruoti. Aišku, aš ją žinau iš seniau, jos GTA roleplay video, tikrai būdavo įdomus. Dabar jinai kažkaip YouTube'e nėra labai aktyvi, bet tikėkimės, kad viskas bus gerai. Vienu žodžiu, jos kanalas aprašyme, pračekinam. Tikrai įdomus ir kokybiški video ir važiuojam toliau. Žekraftas irgi šiek tiek yra sustojęs kūryboje. Jis yra vienas iš tų žmonių, su kuriais auginau savo kanalą kartu. Mes maždaug tų pačių laikų youtuberiai. Jis nemažai man yra padėjęs visokiais klausimėliais. Esam padarę ne vieną video kartu ir tiesiog palaikom gerus ryšius. Šiuo metu jis turi 67 tūkstančius prenumeratorių. Ir manau, kad jeigu keltų dažniau video, jis lengvai pasiektų 100 štukų. Tikrai neblogi video. Rekomenduoju jums jį pračekint ir važiuojam prie kito youtuberio. Krepždesys. Nežinau, ar žinot, ar nežinot, esu šioks toks automobilių fanas, sakykim. Domiuosi automobiliais ir prenumeruoju daugelį Lietuvos youtuberių, kurie užsiima driftu ir taip toliau. Jo kontentas yra labai originalus ir tikrai įdomu žiūrėti. Gaila, kad šita žiema buvo tokia nesnieginga. Šį sezoną jie negalėjo parodyti to, ką dažniausiai rodydo praeituose sezonuose. Tačiau vis tiek žiauriai rekomenduoju užsiprenumeruoti, jeigu bent kiek domitės automobiliais, driftu ir šiaip kažkokiu įdomesniu kontentu, negu ką matote mano kanale. LTU Republic. Mano manimu, šiuo metu čia yra
top vienas gameris Lietuvoje. Jo kontentas yra žiauriai įdomus, dabar jis nusisamdė žiauriai gerą editorių, todėl jo video iš vis atrodo kosminiai. Realiai aš jau neturiu ką apie jį pasakot, nes aš manau, kad visi, kas prenumeruojat mane, taipogi prenumeruojat ir Karolį. Gaila, kad nėra atvirkščiai. Kadaise mes buvome kolegos, konkurentai, tačiau šiuo metu aš jį matau tik tai kaip autoritetą. Jis stipriai mane pranoko ir kad jį pasivyčiau, aš neturiu nei tinkamos įrangos, nei tinkamų įgūdžių, nes esu šioks toks introvertas. Man sunku dėlioti sakinius viešumoje, todėl taip sunku yra bendrauti ir su fanais viešumoje, nes nemėgstu dėmesio. Niekad negalėčiau daryti to, ką jis daro, pavyzdžiui, ten visokį stage'ą į game'onę. Stovėčiau raudonas kaip burokėlis ir negalėčiau pratarnei žodžių. Džiugu tai, kad Karolis net ir pasiekęs tokį populiarumą, tai yra 109 tūkstančių prenumeratorių šiuo metu, tai vis tiek maloniai atrašo į žinutes, jeigu kilo kokių problemų. Manau, kad jis išliko lygiai toks pat, koks ir buvo senais gerais laikais, o turinys patobulėjo 100 kartų. Džiaugiuosi už jį. Tikrai jums jį rekomenduoju, nors jau čia ir taip jūs jį prenumeruojat ir tiesiog važiuojam prie kito YouTuberio. Mėgstu BMW. Šito žmogaus kontentas yra labai kitoks, sakykim taip. Nežinau, ar jisai jums patiktų. Jeigu domitės automobilio remontais ir visokiais projektais, galbūt galite užprenumeruoti. Jis yra žiauriai talentingas, turi labai daug žinių apie mašinas, bet jis toks truputį keistas. Bet šiaip tikrai rekomenduoju, jeigu domitės automobiliais, aš jį seku jau keli metai ir pasižiūriu beveik kiekvieno jo video. MG Mantelio. Pasižiūriu kai kuriuos jo video, jis dabar irgi stipriai tobulėja kartu su LTV Public. Ir manau, kad jeigu jis nesustos kurti, jo laukia tikrai šviesi ateitis. Tikrai rekomenduoju pračekinti jį, lemba, aš čia visus rekomenduoju. Norbi Films, 147 tūkstančių prenumeratorių. Manau, tikrai visi jį žinote. Nežinau, po kokio kelmų turit gyventi, jeigu jūs jo nežinot. Jo video irgi siejasi su automobiliais, driftu ir, kaip sakiau, aš tokiais dalykais domiuosi, todėl jį ir prenumeruoju. UBR Team. Šitie visai nesiniai pasirodė čiuveliai. Realiai čia yra pirikupai. Ir tiesiog įdomu stebėti, kaip jie daro Navarą. Jie renka tikrai nemažai pežių, jų video yra originalūs ir įdomus. Lietuvai iš vis reikia mažiau tokių kaip aš ir daugiau tokių kaip jie. Tikrai juos rekomenduoju prasičekinti, net jeigu ir nesidomite automobiliais. Yra prašymė ir važiuojam toliau. Damage planas. Jis labai retai įkelia video, bet jis taipogi yra labai originalus. Taip pat aš įsiju su savo laikų YouTuberiu. Nelaikų galbūt labiau mano karta, kai dar Lietuvos YouTube'as nebuvo užgrūstas turtingų tėvelių vaikeliais. Populiariausio video yra GTA logika. Mano daugelis esate matę juos, jeigu nesate matę, tikrai rekomenduoju pračekint labai nuotaikingi video. Jo kanalas taipogi yra aprašyme, kaip ir visų kitų YouTuberių. Demiko. Nežinau, iš kur jisai atsirado, bet jis labai staigiai susikrovė milžinišką auditoriją. Jeigu senais gerais laikais mane vadindavot lietuviškų PewDiePie, tai manau, kad dabar jisai yra lietuviškas PewDiePie. Jis turi 123 tūkstančius prenumeratorių ir kiekvienas iš jų yra tikrai pelnytas. Rekomenduoju pračekinti, jeigu jūs dar nežinot, nors abejoju. Kelia tikrai beprotiškai įdomų, juokingą ir nuotaikingą turinį. Galėtų kelti dažniau, bet yra kaip yra. Ir važiuojam prie kito YouTuberio. Sekantis yra Lapė. Aš nežinau, ar jis vis dar kažką kuria. Šitas šiuvas tikrai turi daug ką pasakyti. Jo humoras yra kažkiek juodas, bet mano manimu juodas humoras yra sveika. Jis dažnai mėgsta kritikuoti Lietuvos YouTuberius, yra kritikavęs ir mane. Tačiau aš jo nesmerkiu, kiekvienas galim išsakyti savo nuomonę. Svarbiausia, kad viskas būtų argumentuota. Tai jeigu norit daug dramų, rekomenduoju jį prasičekint. Jeigu norėtų, jis tikrai galėtų pasiekti daug. Ir važiuojam prie kito YouTuberio. Mantas Bartuševičius. Nesidomi nei jo gyvenimu, nei jį prenumeruoju iš pagarbos. Tiesiog video man yra įdomus. Jis kuria skečius, pavadinkim taip, ar komedy video, kažkas tokio, žodžiu. Manau, tikrai žinot, kas jisai toksai. O jeigu nežinot, tai būtinai prasičekinkit. Jo humoras yra šiek tiek kitoks negu visų. Jis toks švelnesnis, galbūt dėl to man jisai ir patinka. Šiuo metu jis turi 74 tūkstančius prenumeratorių ir aš manau, kad yra tikrai per mažai. Jis turėtų turėti bent 100 štukų minimum. Tai tiek su Mantu ir važiuojam toliau. Negyvas eteris. Nežinau, turėčiau jūs rekomenduoti, manau visi žinote puikiai juos. Tai čia yra podcastai, vedami dažniausiai Katlerio, Rolo ir Stonkaus. Prenumeruoju juos, nes jų podcastai man yra įdomus. Man yra įdomu stebėti, kaip išneka tiesiog kaip draugeliai tokiam random temom. Galim pamatyti, kokie žmonės jie iš tikrųjų yra. Taip pat jų podcastai yra pakankamai nuotaikingi. Jie turi 80 tūkstančių prenumeratorių, bet tikrai turės daug daugiau. Tiesiog įdomus podcastai. Vo. Svarbiausia daryti. Šitas šiuvas man žiauriai patinka. Čia mano dabar favoritas YouTuberis Lietuvoje. Jis prieš mėnesį pradėjo YouTubint, bet renka beprotiškai daug pežiūrų. Jis kuria gitaro playų ir jo personažas yra Ruomis. Žemai tuks. Nors jis atrodo kaip tėvas, bet jo kontentas tikrai yra žiauriai įdomus. Aš beveik garantuoju, kad jis tikrai užsaugins labai didelę auditoriją Lietuvoje. Ir aš jam linkiu to. Žiūriu kiekvieno jo video. Aišku, tas kiekvienas šiuo metu yra 5. Bet laukiu naujausio. Tikrai mėgaujuosi žiūrėdamas kiekvieną epizodą. Rekomenduoju būtinai pačekinkit kanalas aprašyme. Tako Panda. Šitas šiuvelis kuria tiesiog for fun. Jis akivaizdžiai nieko nesiekia YouTube. Jis turi insane gerą humoro jausmą ir insane gerus edito skillus. Ir jie taip puikiai sueina.
Jeigu kad nors galėsiu sauliaisti editorių, aišku, galiu sauliaisti Justą, nes Justas beveik nieko nekainuoja. Tikrai pamėginsiu su juo susisiekti, nes jo montavimas Lietuvoje man kol kas yra įdomiausias. Jis turi tik tai netoli 5000 prenumeratorių, bet jis yra vertas daug daugiau. Ir jeigu jis tikrai užsimtų YouTube ir kurtų, jis pasiektų labai daug, bet manau, kad jis kuria dėl savęs ir tiesiog for fun. Apie Edviną ir Vaidotą nešnekėsiu, tiesiog jūs žinote, kad juos reikia prenumeruoti. Na ir paskutinis yra Vėjas, Vėjavaikis. Džiugu, kad jam pasisekė prasimušti į Pildiką. Šiek tiek gaila, kad jis apleido savo kanalą, bet jis yra man tikrai nemažai padėjęs tiek su geimonu, tiek su programinės įrangos klausimais, tiek su partneriais. Todėl didelis ačiū jam, rekomenduoju jį pračekint. Aišku, jį dabar labiau rasite Pildi kanale. Taigi tai buvo didžioji dalis Lietuvos YouTuberių, kuriuos aš prenumeruoju ir kuriuos norėjau paminėti šiame video. Komentaruose galite parašyti savo YouTuberių rekomendacijas. Man tikrai bus įdomu pasižiūrėti, ką jūs žiūrite, ką sekate. Galbūt rasiu kažką, kas patiks ir man. Tai tiek šiam kartui. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštum įvertinti šito video. Prasičekinam merchą, turim naujų dizainų, prasičekinam narystės, galite žiūrėti senus video. Nesusirkit ir iki greito.